Labadiena, gerbiami 15 min žiūrovai. Šiandieną 15 min studijoje svečiuojasi atleistas, bet iki penktadienio dar dirbantis aplinkos ministras Kęstutis Navickas. Ministrą kalbinsime mes, 15 min tyrimų žurnalistai, Birutė Davidonytė ir aš Dovydas Pancerovas. Labadiena, ministrė. Labadiena. Ministrė, pradėkime nuo paprasto tokio klausimo, kuris turbūt visiems kyla. Kodėl jūs atleido? Kad tai žinočiau, pasakyčiau. O turit kokį nors atsakymą savo pačiam? Neturiu. Ir manau, yra blogai, nes čia ir atsiveria visos erdvės interpretacijom. Tai iš tikrųjų manau, kad galėtų tas būti įvardinta. Pamatysim. Iš tikrųjų labai greitai turėtume pamatyti. Premjeras sako, turi kandidatus, ta prasme, turi tai žiūrėsim iš kokių frakcijų arba iš kokių politinių jėgų ateina. Tai aš vertinčiau taip, bet iš tikrųjų realių priežasčių nežinau ir man tai buvo surprizas, dabar jau nebe, tai tiek ir galiu vertinti. Pirmadienį, kai visa tai įvyko, kaip buvo netikėtai paskelbta apie jūsų ministrės Rokytės ir ministrės Petrauskinės atleidimą, kalbėdama žiniasklaidai, jūs sakėt, kad per susitikimą su premjeru, premjeras tarsi įvardino kažkokias tai priežastis. Ką jisai tada sakė per tą susitikimą? Jisai įvardino priežastis, kurios ir nuėjo pranešime spaudoje, tai stringančios reformos. Per mano asmenį kliūtis bendraujant turint gerus santykius su Seimu. Tai tokios priežastis buvo įvardintos. Aš girdėjau šiandien, tie patys argumentai buvo įvardinti. Tai nežinau, nes aš, kaip pasakyti, irgi moku kalbėti ir bendrauti, pasiskambinau tą Seimą, pasižiūrėjau ten, nelabai kas ten buvo. O dėl stringančių reformų, tos stringančios reformos jos stringa ne dėl to, kad jos stringa, kad kažkoks techniniai dalykai, taip būna ir techninių dalykų ir nekompetencijos, sakyti, tą gali neneigti, bet yra ir tai, kad iš tikrųjų laukia tam tikros momento, ta prasme, laukia rinkimų, laukia kada ką padėsi, tai... Tai čia toks priekaištas, žinot, labiau techninis, aš jį vardinčiau techninį, negu jis ir realiai turintis pagrindą. Kitaip tariant, kad reformams taip pat reikia to politinio palaikymo, kurio jūs tarsi, anot premjero, neturėjot. Ir laiko, ir palaikymo, ir laiko, momento, nes, tai bet kokia komunikacija, tai žinai, turi ją išmesti tada, kada jie bus išgirsta, nes jeigu tu kalbėsi vėlia ką, tai bus tik tai oro virpinimas. Dar buvo iš tokių jūsų pasisakymų, buvo galima tarsi suprasti, arba bent jau viešoje erdvėje visi interpretavo, kad tarsi koalicijos partneriai, medžiotojai, tarsi jie prisidėjo prie to. Čia toksai, čia jau mano atžvilgiu toksai silpnas argumentas, nes iš tikrųjų to neprisidėjo, tiesiog keli personažai visą laiką figuravo, tai tas pats Aleksandras Vrbogis, jisai, net man dar nepradėjus dirbti, aš buvau sulaukęs jos skambučio, jisai tokį labai keistą tekstą pasakė, kad maždaug mes dar nebuvo net koalicijos sutartis pasirašytas, sakė, mes jau taip susitarėm, kad mes turim kvotą, ar tu mane paimsi viceministru. Paskui aš kadangi nedalyvau darybos, aš nežinau, aš tiesiog paklausiau tada ir premjero, man atrodo, ir Karbauskio. Ir sako, ne, tokio dalyko nėra, tu esi laisvas. Ir tas iš tikrųjų, tas yra, nuoširdžiai sakau, tas yra bene svarbiausias ir didžiausias sėkmė mūsų šitoje vyriausybėje, tai kad mes turėjom galimybę pasirinkti viceministrus ir komandą tuos, kuriuos norėjo ministras. Ir man atrodo, tai yra svarbu, norėtųsi šitą vertybę išsaugoti ir ateity. Man atrodo, kad čia toks įprastas dalykas, kad ministras renka savo komandą. Ministrė, jūs sakė, čia yra tam tikra prasme silpni argumentai, pereikim prie stiprių argumentų ir konkrečių klausimų. Vienas iš konkrečių klausimų aplinkosaugininkai užfiksavo neseniai galimą brakonieriavimą ir tarp galimų brakonierių buvo Seimo narės, valstiečių frakcijos Seimo narės, Virginijos Vingrienės, visuomeninis konsultantas ponas Rolandas Masilevičius, taip pat gana įtakingas atliekų tvarkymo sektoriaus žaidėjas. Ar jūs patyrėte spaudimą nepradėti tyrimo dėl šios mens? Aš tai tikrai ne, jokių būdų, čia būtų... Būtų tikrai peržengtos ribos. Aš netgi virpėsius kažkokius, kad liktai galėjo būti skambutis tam pareigūnui, jau bandžiau dabar visais būdais išgauti, ir sakyti tam pačiam pareigūnui, tiek ir laikinai einančiam aplinkos apsaugos departamento direktoriui padės, sakiau, kad būtinai jūs turite padaryti šitą tyrimą ir siūskite aišku signalą, kad taip, kaip buvo, kad būtų galima kažkokiose klubuose kažko nepamatyti ar
na, pašaržuosiu, neteisingai užpildyti protokolą ar nepamatyti kažkokio medžioklės įrankio, to negali būti. Tai aš nenoriu atskleisti, ką mes kokių veiksmų ėmėmės. Aš nutikiuosi, pasižiūrėsiu, kartu pasižiūrėsim, kad tą tyrimą atliktų iki galo. Nes nu, visi mes suprantam jokingus argumentus, kurie eina, kad tai medžioja vienas Masiulevičius, o visi kiti buvo ne prie ko. Nes čia cituoju sprogą, lik važiuojant trolibuse, jisai nemedžiojo, bet sumedžioti kelių rūšių žvėris vienam medžiotojui per vieną medžioklę. Nu, tas, kas medžioja, tą puikiai supranta. Ir viskas lemiasi įrodymu. Ir iš tikrųjų įrodymu ir visoje mūsų sistemoje, ta prasme, ta bėda ne fakto pačio, bet fakto, paskiau, išsukimo. Bet dar aš labai noriu, ir aš tikėjau, kad mes baigsim tą bylą iki galo, dabar negaliu to garantuoti, bet nu, bendrų reikalas, man atrodo, visų bendras reikalas tą užtikrinti, kad tai būtų, nes taip, Masiulevičius, ką ir sakot, jis iš tikrųjų vienu metu net, prasme, buvo labai šešėliškai, veikė ten per kažkokias grunto tvarkymo technologijas, liktai ten Latvijos kapitalo, liktai ne prie ko, ten tose pagrindiniuose atliekų tvarkytose, viskui vienu metu liktai pasirodė kažkokiam. Spalvinga asmenybė, ta prasme, spalvinga. Vingrienė buvo apie tai įspėta, Vingrienė tai tiko. O koridoriuose kalba, dėl ko to reikėjo, tai dėl to, nu, tai, kad gali viską prastumti. Ta prasme, ir iš tikrųjų, jeigu jūs pastebėjote, tai kai mes pradėjom dirbti, ir aš tikrai nu, grįžtų tos geruosius 17 metus, tai buvo laikotarpis, kai nei vienas Vingrienės siūlytas įstatymo pakeitimas nepraėjo per vyriausybę. Kodėl? Tai dėl tų pačių priežasčių. Jūs manot, kad jos projektus ruošia būtent ponas Masiulevičius? Aš to netmešiu, aš neturiu įrodymų, bet to netmešiu. Jūs kalbėjote apie skambutį. Gal konkrečiau, jūs sakot, kad ponė Vingrienė skambino rado vadovai, ar koks buvo skambutis? Oi, ne. Tai čia, aš nežinau, ta prasme, net aš neminėjau žodžio skambučio, jeigu jūs kalbate apie medžioklę. Ne, yra gandų, kad skambino iš pareigūnų pareigūnui, tie gali pasakyti, ne politikas, ta prasme, iš mūsų sistemos pareigūnų pareigūnui. Ir bandžiau užčiuopti, prašiau konfidencialiai bent man pasakyti, aš tos informacijos negavau, tą galiu tikrai kalbėti, nes jeigu man būtų nors menkiausias įtarimas, kad tai buvo, tai tas skambinas pareigūnas tikrai nebedirbtų, tai aš tą galiu garantuoti. Nu, mūsų darbas nėra nieko teikti, bet mes galim klausti, tai ar ponė Vingrienė skambino, o ponas Kęstutis mažai ką rašė Facebook'o žinutę jūsų viceministrui dėl to, kad nebūtų pradėtas tyrimas dėl pono Masiulevičiaus? Naujiena. Vingrienė man neskambino, dėl viceministro negaliu sakyti, reikia jo klausti. Būtų įdomu. Neturiu tokios informacijos. Čia būtų naujiena. Kaip jūs manot, kaip pasibaigs šitas tyrimas? Aš sakau, aš, kaip pasakyti, mes gyvename sistemoje iki šiol, kai visi tokie dalykai net neišaiškėdavo. Ir aš labai nenoriu, kad jisai pasibaigtų, kad tai buvo medžioklės taisyklių pažeidimas. Ir to viskas ir baigta, nes aš jums paminėsiu vieną tokį epizodą, kurie mane labai buvo pagavęs iš tikrųjų natūralus pyktis. Tai yra dėl Ratnyčėlės upelio, man atrodo, kai teismas pripažino, kad ten yra neteisingai. Ir kas ten buvo? Ten buvo vyros 12 metų dirbančio pareigūno, netyčia užpildytas neteisingai protokolas. Pono Malinausko namo atvejs, na, užvertimo akmenimis, ar taip, ne? Taip, va, tai čia ir tada mes tada vėl kėlėm prašę, sakėm, kad turi būti tinkamai su nes čia yra sistemos ydos tame, kad, kaip pasakyti, pareigūnui galima suklysti, čia dedu kabutes, Ir tai paskiau padėti liktai dėl procesinių dalykų pažeidimo pabėgti nuo atsakomybės. Tai nu, aš tikėjau, kad taip nebus. Tai to dabar mano tikėjimas ir pasibaigė. Bet gal grįžkim prie atliekų sektoriaus ir to pačio pono Masiulevičiaus ir ponios Vingrienės. Jūs minėjot, kad Vingrienės įstatymo projektai nepraeidavo vyriausybėje. Ar jūs esate sulaukęs iš jos ar iš kitų frakcijos narių kokio nors spaudimo dėl atliekų sektoriaus įstatymų arba atliekų sektoriaus žaidėjų? Atsakingai sakau, tikrai ne.
Tai čia tiesiog jūsų iniciatyva, vyriausybė nepraeidavo. Ten būdavo tokių keistų dalykų, aš atsimenu vieną, kurios man užstrigęs atmintį, tai buvo dėl organizacijų, kad organizacijoms būtų mažesnis sutarčių skaičius. Man atrodo, tuo metu ten buvo apie, kad organizacijos gali registruotis ar gauti licenciją, jeigu jos turi sutarčių su atliekos darytojas ir atliekų tvarkytojas ne mažiau negu 20%. Jeigu neklystu skaičiuose, tai ten buvo tas įstatymas, kad tas lenkstas, tas procentinis skaičius būtų mažesnis. Ir tada mes turėjom labai aiškius argumentus. To mes nenorime daryti vien dėl to, kad mūsų tuo metu kontrolės institucijos dar yra nepajėgios suvaldyti visą, sužiūrėti. Ir dėl to mes prašėme, kad tas nebūtų daryta, bet paskui vis tiek tas įstatymas jau nuėjo dėl kitų dalykų, jis vis tiek praėjo jau bendrąją tvarką, kad, nes tai buvo ir tam slenkščio panaikinimui palanki STT išvada, kad ta prasme, kad jeigu yra sudėdamas kliūtis, tai gali lemti, kad rinka yra ribojama ir ne visos organizacijos gali dalyvauti. Tai aš žinau, kad tas pakeitimas buvo, bet jisai jau buvo paskui bendrąją tvarką vėliau. Jūs sakėt, kad ponia Vengrienė buvo įspėta dėl pono Masilevičiaus, kas jį įspėjo? Tai aš pats įspėjau, nes tai prasme, kas yra ponas, kad jisai buvo Vilniaus rado direktorius ir ministrai, ir kas dirbo sistemoje, žinojo rizikas, ta prasme, kaip sakau, kad gali būti kažkokie interesai. Buvo labai keista matyti pono Masilevičių rinkimų naktį, ta prasme, ir jie atsivedė tą patį Vengrienį ir mes sakėm, nu nedaryk to. Paskui buvo toksai, prieš dar Seimas Piros nebuvo pradėjęs dirbti, bet buvo jos straipsnis parengtas, kuriame ten buvo taip sudėliota, man atrodo, kad buvo taip sudėliota, kad viena organizacija, nes tuo metu jos buvo dvi veikiančios, yra blogesnė už, nu, ta prasme, kad vienai liktai, nu, matytų, ta prasme, tam tekste aš nesimenu detalį, nes tai buvo labai senai. Jūs kalbate apie Tomo Dabkaus straipsnius? Ne, ten buvo Vengrienės vardu, pasirašyti kažkas apie atliko tvarkymą, ir ten buvo labai, iš pradžių buvo sudėliota, kad maždaug taip sudėliota, kad kitai organizacijai galėtum pakenkti. Ir sakau, žiūrėk, tai, nu, čia akivaizdžiai matosi, žinai, kaip yra. Ir aš dabar nepaminu, ar jinai vis tiek atspaudino, nenustepčiau, kad buvo atspausdintas tuo metu, tai tas straipsnis, bet va tokie spėjimai ir buvo. O paskui mes su Vengrienė, nu, matote, kadangi moteris mano ir įsitikinus yra, kad jinai gali būti geriausia aplinkos ministrė, tai jinai paskui su manimi nebendravo, tai tiesiog mane laikė arogantiško, nekompetitingo, tai aš jau nebegalėjau jį nieko padėti. Pakalbėkime gal apie kitus dalykus. Taip, kalbant apie tą patį spaudimą dėl sprendimų, Liepos 20 dieną iš pareigų pasitraukė jūsų viceministras Dalius Krinickas. Ir čia turbūt labai svarbu paminėti tas aplinkybės, kas tuo metu vyko. Tai buvo vasara ir tuo metu buvo po 15 min tyrimo, buvo daug kalbama apie atliekų deginimo jėgainės Vilniuje ir Kaune. Ir valstybė stato atliekų deginimo jėgainės Vilniuje ir Kaune, bet valstiečiai ir tame tarpe ir premjeras, jo komanda, tarsi bando stabdyti ir iki šiol bando stabdyti šitų projektų vykdymą arba sudaryti kliūtis. Ir pagrindinis argumentas bent jau tuo metu buvo, kad šitiems projektams neužteks degintinų atliekų. Ir Dalius Krinickas, jūsų viceministras, kuris pasitraukė iš pareigų, jisai buvo turbūt pagrindinis žmogus, kuris viešojo erdvėje, kuris ir Seimo komitetuose sakė, kad atliekų užteks ir visą laiką tarsi prieštaravo tai viešai premjero ir valstiečių pozicijai. Ir jo ta pozicija tarsi prieštaravo premjerui, valstiečiams, nepriklausomam šilumos gamintojams ir netgi tiem patiem turbūt atliekų tvarkytojam, apie ką buvo čia kalbėta. Sakykit, kokiamis aplinkybėmis Dalius Krinickas pasitraukė iš pareigų? Klausimas, jūsų klausimas svarbu, kuri yra dalis svarbesnė. Tai aš, mano klausimas yra toksai. Kodėl pasitraukė? Tai jisai pasitraukė savo norų, kaip žinote, jisai dirba dabar kainų energetikos komisijai. Ir to, tiek čia tame ir istorijos. Dėl atliekų kiekio tai yra daug komplikuotesnis klausimas, kuris, man atrodo, iki šiol yra taip iki galo neaptvertas, bet na, vėlgi aš jau dabar išeidamas, gal dar kartą sąžininkai pasakyti,
tiek Dalius Kirniskas, tiek aš pats, mes matėme atliekų kiekius, kuriuose galime, kaip pasakyti, guldyti mandatą ar galvą, tai tas kietasis 600 tūkstančio, kuris yra susijęs su komunalinim, ir buvo tas interpretacinis dalykas, tas interpretacinis, kuris ir iki šiol yra neapspręstas. Ir aš atsimenu tą paskutinę mūsų sprendimą, ką mes darom. Dar buvo kitas viceministras, bet prie stalo, kai mes ten daug buvomus ir tarėmės, ką mes darom, ar mes, stabdom, mes neturėjom iš tikrųjų teisės stabdyti, bet tiesiog kažkaip sakom, sakyt, ar kiekvienas galit pasakyti, kad tai yra va, tas skaičius toks, ar tas toks. Tai lėmė iš tikrųjų toks. Kada čia toks pokalbis vyko? Jisai buvo kadencijos pradžioje, 17 metų pradžioje, nes tada kaip tik buvo, kaip sakyt, iš manęs kilo ta iniciatyva, ar to atliekų užteks. Jos kyla ir iki šiol, aš tą niekur neneigiu, žinai, tada mes sakėm, žiūrėkite, čia yra tikrai tokie skaičiai virš tų komunalinių atliekų, yra, kuriuose nei vienas negalėtume pasirašyti, kad tai yra pakankamas kiekis. Bet sutinkame visi taip, ten ir Lietuvos energija buvo, ir man atrodo buvo šitie pakuotojai, atliekų generuotojai, kažkas, ta prasme, kad, žiūrėkite, sutarkime taip, kad ta dalis, kuriuose mes negalime patvirtinti, ta yra vadinamas tos gamybinės atliekos, pakuočių atliekos, visą kitą, palikime tai projekto vystyto atsakomybė. O projekto vystytojas yra Lietuvos energija ir finansų ministerija. Tai tas taip ir likė yra. Iš tikrųjų, jeigu sakote stabdoti, tai aš nuo to viešo premjero pasakymo, kad ten tie projektai kelia abejonę, tai paskui jokių veiksmų nebuvo sustabdymų į tą projektą. Buvo parlamente prieš mėnesį gerą priimtas įstatymas apie 20 km ribą ir iš esmės tas įstatymas galioja atgal, jisai gali sustabdyti šitos vykdomus. Jeigu vyriausybė priims sprendimą, ten suteiktas teisė priimtas vyriausybės sprendimą. Tai nežinau, aš tai tokių signalų tikrai nemačiau ir negaliu pasakyti, kad tokie signalai buvo, kad vyriausybė nusiteikusi, nes stabdyti. Bet jūs matote faktą, kad šitie projektai yra, kaip pasakyti, kontorai stovi jau. Taip, bet aš vis tiek noriu grįžti prie Dalius Krinicko. Labai svarbi aplinkybė yra tai, kad tuo metu, kai jisai pasitraukė iš pareigų, jums vyko interpeliacija ir premjeras jūsų nepalaikė per prieš interpeliaciją. Vėliau buvo kitokios kalbos, bet pradžioje jisai nieko nepasisakė, nieko palaikančio apie jūs. Jisai priešingai sakė, kad labai gerai, kad ministras išbandys savo mandatą Seime ir panašiai. Ir tuo metu pasitraukė Dalius Kriniskas. Ar tai buvo kaip nors susijęs su jūsų interpeliacija? Žinot, interpretuoti aš palieku jums visą tą dalį. Ne, aš klausiu. Iš tikrųjų, ta interpeliacija tokia buvo keista, kaip pasakyti, man tai aišku pirma patirtis, bet aš ją labiau vertinu tokią žongliravimo momentą, ta prasme, aš tave palaikysiu, tave nepalaikysiu, toks buvo aiškus. Iš tikrųjų, tas buvo keista, kad kurį laiką buvo, kaip jūs sakot, nebuvo tos tokios kietos palaikančios pozicijos. Tai lemia mano, ta prasme, dėl ko šiandien sėdžiu čia, ta prasme, jau be pozicijos matyti, kad jinai buvo ta tokia interpretacijos arba tokia laisvės pozicija. Bet tada buvo labai aiški frakcijos palaikymo, ta prasme, interpretacija baigėsi, kad frakcija palaikė, bet jinai palaikė taip pat, sutikite, jinai palaikė dėl to, kad ir premjeras palaikė. Tai, kaip šiandien, dabar atsukinėti tą filmą, sakyti, kas, kodėl ir kaip. Yra ganėtinai sudėtinga, ta prasme, o ar šita priežastis lėmė mano šiandieną pareigų praradimą, tai vat ką aš ir sakau, jeigu būtų aišku kokie argumentai, tai mes galėtume tada apie tai ir kalbėti, ir analizuoti visą kitą. Bet ministrė, mano klausimas buvo ne apie jūsų pareigas, o apie Daliaus Krinicko. Ar tai lėmė Daliaus Krinicko pareigų likimą? Ar tai lėmė Daliaus Krinicko pareigų likimą? Nežinau, turiu tą pakartoti, Dalius Kriniskas išėjo savo noru. Ministrė, Dalius Kriniskas išėjo kainų komisijos patarėjo vietą iš viceministro. Na, netrodo tokie, pozicijos pakeitimas netrodo kaip dėl asmeninių priežasčių. Finansiškai yra palankesnė ir ramesnė pozicija, tą pripažinkime. Gerai, kalbėkim tiesiai. Ar jūs gavote politinių signalų dėl Dalius Krinicko užimamų pareigų ir jo pozicijos? Negavau. Ar jūs kalbėjote apie premjerą, su premjeru arba premjero komandą apie Daliaus Krinicko poziciją? Ne, nekalbėjau. Ta prasme, skirtai? Taip, apie jį, tuo metu premjeras sako, atliekų neužteks, Dalius Krinickas viešai sako, kad užteks, Dalius Krinickas pasitraukė po jūsų interpeliacijos. Jeigu sakote, kad Dalius Krinickas buvo, kaip pasakyti, taikinys patraukti dėl šitam projekte ir pasakyti, tai to nebuvo. Nebuvo.
Taip. Supratau, gerai. Pakalbėkim apie degintų atliekų kiekius. Kai mes pradėjom šitą tyrimą, 15 min tyrimą, tai buvo pavasarį, turbūt šių metų pavasarį, sužinom, kad aplinkos ministerija perskaičiuoja degintų atliekų kiekius. Ar buvo premjero arba premjero komandos noras perskaičiuoti tuos kiekius? Ne, tai dėl ko mes perskaičiavom atliekas ir dėl ko mes dar kartą tą visą klausimą judinom, tai buvo ta premjero pavadimu sudaryta darbo grupė. Ir joje jai vadovavo vicekancleris Matulionis. Ir, bet tai čia buvo jau po visko. Ne, iš karto. Ar, ne, aš kalbu. Laiko prasme buvo tas pats. Atliekų kiekiai buvo perskaičiuojami iki pavasario. Ta prasme, mes pavasarį tik sužinojom, kad atliekų kiekiai iš naujo yra perskaičiuojami. Šita Matulionio vadovaujama grupė, jinai buvo įkurta maždaug vasaros pabaigoje, jeigu aš neklystu. Ai, tu prasme, sakot, kad dar buvo kažkoks perskaičiuojimas, aš tiesiog. Taip, jūs ir pats tai netgi savo Facebook'e dalinotės apie tai. Jūs tarsi sakėte, kad premjeras pasisakė, kad atliekų neužteks parlamente per vyriausybės valandą. Jūs savo Facebook'e pasidalinote. Buvo elementas, aš dabar man sunku pasakyti, bet čia, nu, šitoje vietoje, tai, nu, nekapstykit giliai, nes čia tiesiog tos abejonės yra žmogiškos profesinės ir, na, aš galiu pasakyti, kad aš nesu fanas ir neliksiu fanas atliekų deginimo. Visi mes žinome, kad reikia taip daryti, kad nei savartynuose, nei deginimo atliekų nebūtų, ta prasme, daug. Tai ten galėjo būti įvairios priežastys. Galėjau, aš netmeščiau, žinokit, kad buvo ir mano iniciatyva. Tikrai netmeščiau. Tai aš nežinau dabar to, tiesiog neatsimenu. Nes tą, kai jūs paklausėte, man pirmiausia buvo dėl to, kad ta darbo grupė. Nes tada tai mes perskaičiavom dar kartą ir toksai buvo, nu, toksai, va, sakau, ten 10 tūkstančių, kiek atsimenu, pakuočių. Kodėl tas 10 tūkstančių, nors degini daugiau arba mažiau, nu, tokių daug klausimų yra tame nuoširdžiai net nedirbta. Bet vien dėl to, kad iš tikrųjų. Nu, čia vėlgi tos sisteminės problemas veda, tarkime, ką vat, dabar tas Gapaisas, kuris čia mus labai jau bando kritikuoti ir kritikuoti dėl to, nu, tai kad jisai atveria ir turėjo, ir turės atverti realius atliekų kiekius, mes matome, turim nuojautą ir aš galiu įsitikinęs, kad bus generuojamų pakuočių atliekų kiekių didės Lietuvoje. Ir va čia dar yra tas klausimas, kur neturim įrodymų. Bet jeigu bus suvesti duomenys iš visų, taip kaip priklauso iš visų gamintojų importuotojų, tada mes turėtume matyti tą realų skaičių. Ir čia, ta prasme, tai, nu, dabar, aš žinau, aš jums perstodau visą lauką, tai žinant bendrą lauką, galėjo būti įvairių priežasčių ir tikrai techninių galėjo būti. Ne, aš gal tada paskutinį klausimą apie atliekų kiekius. Galima sakyti, vat, stebint šitą situaciją, kad, kaip jau sakiau, premjeras sakė parlamente, kad atliekų neužteks. Jūs netgi vienam pasisakyme sakėt, kad premjeras nesitarė su jumis, tai sakydamas. Ar šitas toksai išsiskiriančios pozicijos dėl atliekų kiekių galėjo būti viena iš priežasčių, kodėl jūs šiandieną netekot posto? Tai daug kas galėjo būti. Nu, tai kaip sakau, galėjo, nežinau, netinkamas žvilgsnis irgi, tai, nu, tas pats. Sakot, premjeras bet tada buvo, nes buvo man tada, jeigu aš gerai atsimenu tą epizodą, tai buvo man tikrų keista, kad kažkaip tai išėjo tokia labai griežta premjero pozicija, o aš paskui išėjau už paskos. Nu, ta prasme, turėjau kažkaip bandyti žiūrėti, kaip tai, kas ten yra. Tai čia tokių, bet čia, žinau, premjeras padaro tokių, daug tokių pareiškimų, kur paskui. Jo, va, kalbant apie pareiškimus, kai jūs turit ginti paskui premjero poziciją. Jūs vakar sakėte, kad premjeras ministrus įstato į priešakinės linijas ir po to palieka vienus. Ir čia jūs kalbėjote apie miškų kirtimų normos didinimą, miškų kirtimo normos, ir sakėte, kad na, tai buvo ne jūsų, ne aplinkos ministerijos, o vyriausybės ir premjeros sprendimas. Gal galit plačiau papasakoti apie šitą epizodą? Tas epizodas reikia nepamiršti, kad jis įvyko mano atostogų metu, bet tai vyriausybės sprendimams yra teikiamas. Ir teikimas formaliai ministerija teikia klausimo medžiagą ir teikia siūlymą, koks bus siūlomas vyriausybei. Ir toje medžiagoje buvo pasakyta, kad miškų konsultacinė taryba siūlo, nu, maksimaliai galima didinti iki 6%, bet aplinkos ministerija siūlo šitos normos nedidinti, nes nu, medienos pramonė ta prasme užtenka. Ir, žinai, ta prasme, aš ta prasme, vertinau labai labai blaiviai ir tą galiu vėlgi pasakyti, žinant jautrumą, kad čia tik tai ta reforma, dar, ta prasme, miškų dar nesusigulėjus yra na, nesinorėjo to dalyko daryti. Ir tas įvyko mano atostogų metu ir iš tikrųjų tai man buvo, na, žmogiškai tai buvo didžiausia demotivacija. Su vienu bičiuliu sėdėjom ant solelio ir sakau, aš tikrai nenoriu grįžti į darbą, nes, nu, ta prasme, va čia yra tai, kai tu liktais jau atrodo, kad valdai situaciją, nebevaldai. Tai čia iš tokių
žmogiškųjų nusivylimų, aš paskui, ta prasme, matė, ta prasme, turėjau, aišku, viešai, ta prasme, ginti, nes čia tas vienas epizodas, o kitas, aišku, epizodas yra tas paskutinis, kai ir ta ministrė Petrauskinė penktadienį likus vieną savaitgalį ir, na, taip, bet aš ir norėjau pasakyti. Labiau, iš tikrųjų, tą sakiau taip, per mano miškus yra ta patirtis, kurią aš jums asmeniškai pasinaudojau, bet jinai taip pat kilo dėl paskutinio epizodo. O kodėl jūs manote, premjeras ir vyriausybė priėmė būtent tokį sprendimą dėl miškų kirtimo normos didinimo? Aš manau, tiesiog nepagalvojo, nes, prasme, nepagalvojo to lauko viso, kuris yra, nu, žinot, prasme, aš taip, kaip aš supratau, taip, kaip aš suprantu ir šiandieną, tai buvo toksai, na, toks lengvabūdiškas pasakymas, o kodėl ne, nu, ta prasme, kas čia atsitiks, na, jeigu mokslininkai siūlo, tai kodėl ne, tai tik tai tiek. Jūs sakėt, kad jūs... Neiškočiau čia irgi gilesnių kažkokio prasme. Ilgą laiką turėjot viešai ginti tą poziciją, kurią jūs nepritarėt. Kas jums liepia ginti tą poziciją? Nu, nuo paties sprendimu čia. Kodėl? Na, tu tai išsižiūrėkite, prasme, visi žinom, ką reiškia dirbti komandą ir tu natūralu, žinai, bet kokioj komandai, bet kokiam veikloj, tu turi visada pridengtis vadovą, nes vadovas bus taikinyje. Ir čia, nu, čia klasika, čia nėra, kad, prasme, man tai yra suprantama, aš net natūraliai man kito klausimą nekilo. Tai jūs gynėte šitą poziciją, nes norėt pridengti premjerą? Nu, tai natūralu, tai visą laiką, bus jūsų dėmesį, nu, jūs patys žinot, man jis klausimas apie komunikaciją. Taigi, taikinys tai sunešta, yra premjeras daugelį atveju. Tai aišku, kad bet kuris vyriausybės narys turi tam ir stoti krūtinėje, kad apgimtum vadovą, taip. Bet čia yra klasika, čia yra bet kokios vadybos klasika. Ministrė, jūs vakar sakėte, kad yra labai svarbu turėti savo nuomonę ir ją ginti, ir dėl to, kad ministrai turi savo nuomonę, na, tik stiprėja šitą valstybę. Tai, o dabar sakote, kad reikia ginti vadovą. Kad savo nuomonę tu gali turėti ir gali su tą nuomonę ir išeiti, tai čia... Nu, va čia, kaip pasakyti, jeigu aš esu nevyriausybinė organizacija ir aš savo idėją kažkokią grupę užvedžiau, tai yra, nu, ta nuomonė, kuri kažkas suformavo. Ne, jeigu tai yra vyriausybė, tai tu esi komanda. Ir komandai, nu, negali, nu, čia vėl aš nesu, man tai yra taip natūralu, kad, ta prasme, kad tu būdamas komandai, tu esi jos narys. Ir savo nuomonė, tavo nuomonė yra ta, kuri yra kolektyvinė nuomonė. Nu, ar tai reiškia, ar tas jūsų pasakymas reiškia, kad... Dėl pono Masilevičiaus, dėl pono, nežinau, Daliaus Krinicko, dėl miškų kirtimo, jūs turit kažkokią savo nuomonę, kurios jūs dabar nesakot viešai? Tai aš jau dabar, ne, kaip de facto, ne vyriausybės narys, tai aš ją galiu sakyti ir sakysiu, tai aš dar kartą kartu, miškų normos didinti iki 6% nereikia, nes pramoniai jos užtenka. Net jeigu žiūrėtumėt mano sprendimas, kuris yra, nes ministras tvirtino normas, tai 19 metam patvirtino normą, jinai sako, kad... Tarkim, pagrindinės labiausiai kainą turinčios medienos, tai yra pušis, jos kirtimų normos nedidėja. Eglės, tarkim, dėl objektyvų priežasčių netgi mažėja. Tai čia ir yra, nu, ta prasme, kad, nu, kam, kaip pasakyti, ta pati pušis, jinai gali stovėti be jokios žalos ekonomikai, jau nekalbu apie kitos svarbesnius dalykus, jinai gali stovėti 30 ar 35 metus. Tai, nu, tai čia toksai, mano. Jo, bet ministrė labai neįtikinamai skamba, kai jūs sakot, kad vyriausybė, nepaisant aplinkos ministerijos siūlymų, padidino šitą normą iš nepagalvojimo. Tai skamba labai neįtikinti. Bet čia, žinokit, yra ne pirmas atvejis. Aš, nu, tarkim, aš dabar galvoju, prisimenu tokį, buvo berods susiekimo ministerijos siūlymas peržiūrėti ar padidinti, ar peržiūrėti, ar kažkaip kitaip pakeisti tą visą sandarą kainodaros keltų perkelimų. Tai vyriausybė turėjo kitą nuomonę ir ta prasme, buvo normali diskusija ir buvo ta kita nuomonė ir paskui ministerija per čia normalu, nu, čia yra normalus procesas, nu, tai kaip sakau, tu gali ateiti su savo nuomonė, išeiti su bendra, nu, tai čia kas čia tokio? Ne, čia nieko tokio, bet man atrodo, kad bet kokiu atveju tokiems dalykams reikia argumentų, tai vyriausybė turėjo kažkokiu. Turėjo, tai be abejo, tai aš ir sakau, argumentai tvirtinti 6%, kodėl 6, kodėl ne 7, kodėl ne 8, tai yra... tokia rekomendacija išėjusi iš miškų
kaip ten konsultacinės tarybos. Jis yra sudaryta prie aplinkos ministerijos ir ten toj taryboje, ten kur sėdė iš miškų instituto, valstybinės miškų tarnybos, man atrodo, departamento, ten gal aš visų, nes gal ten ir medienos perdirbų gali būti, jų sprendimas yra, jų siūlymas yra 6%, o vyriausybės ir priėmė tuo pagrindu, nes mūsų medžiagoje buvo tas skaičius. Jisai buvo taip pat, tik tai nu, čia yra, kaip pasakyti, yra skaičius, yra ekspertinė nuomonė, bet visada yra politinė. Tai, ekspertinė nuomonė taip, plius 6, politiniai mes siūlėm to nedaryti. Tik tai tiek. Gerai, aš gal paklausiu kitaip, ministrė, ar dažnai būdavo tokių atvejų, kai jūs turėdavot kitokią nuomonę, bet jums reikėdavo ginti, na, premjero nuomonę ar vyriausybės nuomonę? Tai atliekų deginimo, kaip sakiau, ten reikėjo kažkokia prasme pagrįsti dar kartą tos atliekų skaičius. O jie buvo perskaičiuoti vėl? Ne, bet ten skaičiai liko tie patys. Tie patys. Čia esmė, skaičiai, bet kokiu perskaičiamu skaičiai liko tie patys. Kitaip tariant, premjero pozicija yra nieko nepagrįsta, net ir dabar perskaičiavus atliekas. Įvardinkit poziciją, nes jeigu premjero pozicija, kad neužteks atliekų, taip. Ir jeigu čia yra arba skliaustuose paaiškinimas komunalinių atliekų, komunalinių degintinų atliekų. Bet tokio paaiškinimo ne, tokio, nebuvo. Tokio nebuvo. Tai tokio neužtektų. Bet aš galvos neguldyčiau ir šiandieną, jau sakau, jau būdamas, va, ta pasme, išeidamas, neguldyčiau galvos taip pat, ar atliekų užteks. Aš jums sakau dar kartą. Mes turim 600 tūkstančių, už ką garantuoju, nes tai yra statistika komunalinių, bus pakuočių 10, greičiausiai bus daugiau apie 10 tūkstančių. Ir toliau visi ten dumblai, gamybinės atliekos, nu yra pilkoji zona. Ir čia nieks neatsakys, ne vienas jums neatsakys ekspertas, man atrodo, dėl tos pilkosios zonos. Projekto vystytojai, jie sako, mes įvertinam, mes rizikas matom, viskas mums tvarkoja, nesirūpinkit. Nu, čia jų tada, jų atsakomybė. Gerai, bet grįžkime prie tų atvejų, kai jūs turėjot ginti ne savo nuomonę. Tai ten, dabar aš neatsimint, nes kažkaip man ten neužstrigė kažkas tokio. Oro taršos planas, tai bet ten vėlgi ten buvo ir mūsų komunikacinė klaida, bet jisai dabar yra toks, koks pateikęs, jis yra toks bedantų visai. Tai... O pateiktas jis buvo jūsų ministerijos? Jo, mūsų ministerijos, bet vėlgi, ta prasme, norint tą, kad čia nebūtų rezonansų visuomenės, sakyta, bet aš sakiau tą ir sakiau, kalbėdamas apie automobilių mokestį ar kitose dalykose, nu, mes nepadarysime realiai kokybinio pokyčio, jeigu neįvyks tam tikros ir pirago, ir bizūno principas. Tai dabar mes einame tik pirago, nu, prasme, visi planai tiek ir automobilių, tas, kas yra parengtas ir tas, tai yra tik pirago. Aš tikiuosi, kad jeigu tas tik, ta prasme, dėl ko jis nebus ilgalaikis, dėl to, kad tiesiog neužteks finansinių išteklių jo jį palaikyti. Tai vadinasi, turi būti nuosekliai, nes tą, ką mes matome ir tas, kas yra, kad tikrai labai didelius kiekius azoto oksidų, o jų pagrindė generuoja automobilių transportas, mes turime sutvarkyti, nes kitų atveju prasidės iš Europos komisijos pažeidimo procedūros. Tai aš tikiu, kad skatinančios priemonės suveiks, na, prasme, aš tikiuosi, kad jos pradės veikti, nes dabar tas toks biškai perkrovimas yra svarbu, kiek mus iškeispės ten paruošti tą programą. Čia iš klimato kaitos priemonių dėl ypatingai taršių automobilių, o pas kažko, kad reikės, nu, aš nemanau, kad čia išvengsime to pokalbio arba to sprendimo dėl pačio automobilio mokesčio, ypatingai taršių. Jūs sakot, kad tas planas išėjo iš jūsų ministerijos, na, be dantų, ir siekiant išvengti didesnio rezonanso, akivaizdu, kad jūsų asmeninė nuomonė yra kitokia. Ar tai buvo padaryta todėl, kad, na, prieš prezidento rinkimus nebūtų apkraunami naujais mokesčiais piliečiai? Ne tik prezidento, čia, ta prasme, tų rinkimų yra daug ir tas mokesčio klausimas visada yra jautrus ir jisai bus jautrus. Tai čia, man dėl ko jisai toks išėjo, tai aš man labai suprantama čia. Bet tai buvo kažkokia premjero pozicija, koks tas planas turi išeiti? Ne, tai čia žinokit. Nes buvo parengtas visai kitoks planas ir dabar išėjo, kaip sakot... Nu, bet čia jau yra nu, nekraučio vien premjero, ta prasme, čia yra ir mūsų atsakomybės klausimas ir tokie dalykai yra konsultuojamės jau truputį platesniam tam strateginiam tokiam formate, nes nu, galvoju ir kada, ta, kada, kaip padaryti. Tai, nu, čia nekraukime šitą premjerą, čia ir, pasme, jeigu reikia kažkam, kad būtų atsakingas, tai tada aš lieku atsakingas, nes tai vis tiek po mano parašo išėjo tas planas be dantų. Bet jūs 19 metų prezidento rinkimuose tikrai nedalyvausi tikriausiai. Tai aš nežinau, ar dalyvaus ir premjeras, čia toks klausimas, kurį
tik laikas atsakys. Bet premjeras vadino oriniu šitą planą. Ne, tai jisai pasakė, jis prieštaravo tam. Jisai pasakė, nu, ta prasme, ten ne plano buvo bėda. Ten buvo mūsų, sakykime, taktinė klaida. Jisai išėjo derinimui, tikintis, kad jisai, nu, prasme, tik tai žinybiniam derinimui, tokiu laikotarpiu, kai taršos prevencijos departamento direktorius buvo atostogose, aš pats buvau atostogose, man atrodo, viceministras buvo atostogose. Pats nepalankiausias, nu, ta prasme, aš labai pykau, kad jisai išėjo tokiuose dalykuose, nepasitaro, ir jisai nebuvo apderintas, net su manim. Ministrė, aš gerai pamenu, kad tas planas išėjo tuo... Pareigūnas, kuris išleido tą planą, irgi išėjo atostogų, tai padaręs. Ne, mano, jo, tas kuris išleido, o parašu jis išėjo Krinicko. Aha, supratau. Ir man, aš tikrai pikau, ir aš galvoju, kad, brač, ar čia nedalios dažnai tai teisimai, aš tuos, kad buvau, su Dalim nekalbėjau, bet kalbėjau su Vitalijumi Gliunu, aš sakau, taigi turi patirtį, kodėl, nu, bet kažkaip, jie sako, kad tai buvo atsainumas, man iki šiol yra truputį pikta, nes jisai turėjo bent su manim būti apderintas. Ir tada, o toks jausmas, kad jisai išėjo, iš karto pradėjo taršyti, o ginti nėra kam, ta prasme, nes aš jau grįžęs tik tai tą rezonansą turėjau. Bet ministrė, jūs sakot šiaip nepaprastai įdomų dalyką. Išeina planas, kuris visuomeniai sukelia rezonansą, kuris yra kažkoks, kaip sakot, bedantis, ir jis išeina per jūsų atostogas. Bet čia mūsų kaltė, čia jau ministerijos kaltė visiškai. Nu, ta prasme, jisai išėjo iš ministerijos. Ir aš būčiau žinojęs, aš būčiau tikrai norėjęs. Pažiūrėjau, ten buvo tikrai keistų priemonių, patikėkit manim. Arba, kaip pasakyti, priemonės nebuvo keistos savaime, jos nebuvo blogos, bet kaip jos sudėliotos techniškai, jos buvo sudėliotos, pavyzdžiui, yra priemonės iki ten 20 metų tokios, ten tos skatinančios, ten katiliukų priemonės ir kita, ir kita eilutė eina tas, tarkim, malkų mokestis. Mhm. Ir nieks nepastebi, kad laikas yra kitas periodas. Bet kai eina iš eilės vienas paskui kitą, nu, tai ten bėda. Man atrodo, kad yra, kad jeigu aš neklystu, yra tas ir tos tokios ir drausminančios priemonės, bet jos dabar yra kitaip pergrupuotos. Čia technikos klausimas. Čia yra neprofesionalumas, kaip jisai pateikiamas. Nu, čia absoliuti kaltė mūsų, čia ne premjero šitą vietą. Vakar premjeras sakė, kad spaudė visus savo ministrus dirbti. Ar jautėte spaudimą iš premjero kokius dirbti? Klausimus? Nebūtinai dirbti. Ne, tai ten, ta prasme, iš premjero tai ten tikrai ne, nes patikėkit, nu, tai normalus darbiniai klausimai, tai ta prasme, bet čia bet kokioje virtuvėje vyksta visko, ta prasme, kad tu ir apsikeiti ten griežtesnė frazė, bet dar kažką, ten kažkokį ten spaudimą ir visą kitą, tai yra, ta prasme, ten, sakykime, daugiau, kas mane paskutiniu metu labai taip trikdė, tai tas kiekis ypatingai per kanclerio pasirašytų pavedimų, jie faktiškai kai kuriais atvejais buvo tą pačią savaitę kokie trys to pačio klausimų. Ir galvoju, kas čia dabar vyksta, tokia kovos nekomandinė, nu, ministras yra nesvarankiškas, eina vien komandos, tai šitą aš net buvau pasakęs, kad, nu, baikit, nu, kas čia vyksta, nes, nu, ta prasme, mes turim savo prioritetus ir automatiškai mes taip pavydėjus. Paaiškinkit gal truputėlį. Ne, nu, tai yra, kaip pasakyti, yra ministro pirmininko vardu, bet kancleris pasirašo, vyksta tokie pavydėjus, nu, pavyzdžiui, sudarykite komisiją dėl Klaipėdos ten tos oro taršos problemų. Ir tą pačią savaitę ateina kitas, kažkaip panašiai, peržiūrėkite, kurios kontrolės funkcijos turi būti. Nu, to pačiu klausimu. Tai tas toksai trikdė truputį tas kiek ir tas nekoordinavimas, nes, nu, tai pasimė, tu gauni užduočių, pavedimams įgyveninti yra labai trumpas reikalas, tu bet kokią atveju nuimi savo strateginius klausimus. Tai čia toksai tokios virtuvės, kaip čia, virtuvės kultūros klausimas, bet tai yra, nu, tai darbiniai dalykai, ta prasme, dėl tų kvapų, nu, tai žinoma, kad, ta prasme, mes ten atradom krūvą sisteminių bėdų, kurios tai yra ir mūsų sistemai nemaža dalis, tai, nu, tai natūralu, tik tai tie, kad, nu, kažkaip koordinuojant jau tą santykį kanceliarijos ministrų, galėtų būti toks biškai, kaip pasakyti, ir nusaikesnis tas pavedimo skaičius, nes jisai tiesiog užveža, nu, procedūriškai tave užvedė. Jūs vakar kalbėjot apie savo nuomonės turėjimą ir sakėt, kad kai turi savo nuomonę, tai tada nepatinka. Ar premjerui nepatinka, ar kam konkrečiai nepatinka, kai jūs turite savo nuomonę? Tai čia gal, žinot, nu, kaip pasakyti, ten vyksta vyriausybė darbas, yra tai, kad premjeras tai iš tikrųjų daugiausiai vadovauja tam formate, kaip yra ministrai. Nu, ta prasme, tas santykis tiesiog su ministras, o tas darbinis, tas specialistų, kai kada ministro būna per kanceliarijos, ar kancelis, arba kanceliarijos vadovas. Ir ten tokių, ta prasme, tai
tų nuomonių visada būna, tarkime, ten koksai nors įvertinkite galimybę, tarkim, dėl misionierių sodo, čia toks vienas iš paskutinių, nu, tos tų statybų. Ir tada pradėti diskutuoti, ką jūs sakote, ką reiškia vertinti. Nu, maždaug, taip, įvertinkit galimybę, ar galima taikos sutartį. Taip mes sakome, žiūrėkite, tada buvo tiek taikos sutarčių, žinai, kas tada, nu, tada ką mes darom. Dar vieną kartą kviečiam, nu, va, tokių, ta prasme, tai ten yra labiau tas diskusija, kad nu, kiek tą kartoti, ar čia kartojam, ar visą kitą, bet čia ne premjero, čia yra labiau santykiai su kanceliarija negu su premjero. Gal pabaigai, atsižvelgiant jūsų darbo vyriausybėje praktiką, į tai, kad jūs, na, turėjot, kaip sako, kitokią kartais nuomonę ir turėjot ginti premjero nuomonę arba, na, vyriausybės nuomonę, atsižvelgiant jūsų tas pačias atleidimo aplinkybės, kaip jums atrodo, ar premjeras Saulius Skvernelis yra demokratiškas politikas? Sakyčiau ir taip, ir ne, nes demokratiškas politikas, tai kaip čia, ką tai reiškia? Na, dabar, ar tu gali, jeigu yra klausimas, kuriame nėra kaip čia, stiprių pozicijų, arba jeigu yra pozicijos, ar tu gali dėrėtis ir pastup, nu, ar yra, kaip čia vardinti, ar yra ribos pakeisti nuomonę ir pasistumdė, tai jisai taip, jisai darbinė prasme gali pakeisti nuomonę arba praplėsti ribas, jeigu reikia kažkokio kito sprendimo. Tai, bet kitais atvejais yra, ta demokratinė irgi turi savo ribas. Ir na, jeigu yra krizė, ką aš šiandien sakiau, minėdamas Gedimino kalno situaciją, tai, nu, tai tada tu toj krizėje turi sakyti, žinai, va, tu darai tą ir čia nėra ko daugiau žaisti. Ir tas, nu, bet čia irgi yra labai, labai natūralu. Bet čia jūs šiek tiek kitaip kalbėjot apie premjerą, negu kalbėjot vakar. Kodėl jūs pakeitėt savo nuomonę? Vakar jūs sakėt, kad... Ne, nuomonės nepakeitimas. Čia iš tikrųjų... Na, aš vėlgi dabar peržiūrės ir šiandien ryte važiuodamas į darbą, girdėjau tą visą aiškinimą ir tą prasme tokį pasakymą, kad čia išėjo ta tokia, nu, tokia emocija ir neigiamas dalykas. Taip, to nenuneiksi. Ta prasme, vakar buvo tokia emocinga diena, iš tikrųjų, ir pats tos nuomonės nesuvaldai, bet žiūrėkite iš kitos pusės. Kai sudėdė viską ant svarstyklės ir pamatai, tas, kas yra padaryta ir tai, kad pats premjeras ryštingai palaiko ir palaikys visokio, ta prasme, antikorupcinius veiksmus, nu tai yra daug. Tai yra daug valstybei ir sakyti, kad mes, mums kažkas ten kažkokiose, sakykime, detalėse užstrigom ar visą kitą, tai nu, negali nulemti esminių darbų ir negali nulemti iš tikrųjų, kas esmingai yra padaryta. Na, pajudinti miškus, aš, ta prasme, be palaikymo politinio valinio, mes nebūtume to padarę niekaip. Ir tai, kad iš tikrųjų leido atrinkti įmonėj ir įmonės vadovo, ir įmonės visus padalinių vadovus, ne pagal politinę prizmę, o tiesiog personalo atrankos komandom, tai yra daug, tai nu, prasme, negalima to nubraukti. Tiesiog nu, šitą emociją, prasme, aš nenorėčiau sakyti, aš nenorėčiau, kad ta emocija užgoštų tos darbus, kurie yra svarbus. Taip, yra pokyčių, yra tas elgesio kultūra, kuri mane tiesiogiai palėtė, bet ar čia yra labai svarbus dalykas valstybė? Nu, tikriausiai ne. Nu, ta prasme, džiaugiamės tuo, kas yra padaryta. Jeigu kažkas keičiasi, jeigu ta prasme dabar kažkas nueina į destrukciją, tai tą reikia stebėti visiems kartu ir šitoje vietoje aš taip pat būsiu tas pas aktyvus visuomenės stebėtojas. Bet jūs sakėt, ar tai yra svarbu valstybė, o ar jums atrodo, ar demokratiniai valstybė yra normalu atleisti ministrą be jokių paaiškinimų nei visuomeniai, nei tam pačiam ministrui, ar politikai neturėtų paaiškinti tokio svarbumo sprendimų? Demokratiniai visuomeniai tai yra normalu. Kultūringai visuomeniai gal yra mažiau įprasta.
bet iš savo kolegas, kokioje nors ten Europos taryboje, žinau, kad jisai vos negauna jau skambu, ta prasme, ten kažkai atveju, kur va, čia tik kalbėjo, jau žiūrėk, jau nebe ministras, tai čia įvairių yra, bet čia yra labiau kultūrinis klausimas, politinės kultūros klausimas ir šito vieto, aišku, kad mes čia dar turime aukti. Aš norėjau dar sugrįžti prie jūsų tokios pastabos apie tai, kad apie antikorupcinius veiksmus ir man visgi aš norėčiau sugrįžti prie pono Masilevičiaus. Ir jūs kalbėjote apie tai, kad jisai tarsi turi kažkokią įtaką arba bendrauja, palaiko ryšius su ponia Vingrienė parlamente. Kiek dar yra politikų, su kuriais jis palaiko ryšį parlamente? Nežinau. Nes, matot, čia tas toksai veikimas, to, ko aš nežinau, ką aš patyrėjau, būdamas ministru, jisai yra labai daugias luoksnis. To daugelį atvejų, ta prasme, net iki ministro daugelį neteina. Yra tokių, tarkime, gali būti taip netikėtai, koksai nors pasiūlymas ten, ta prasme, pažiūrėkite, kad va to standart, kažkokios, sakykime, standarto, kokia nors statybinė medžiaga yra tik tai to standarto. Arba kad ten neprašykite sertifikuotų produktų tokiam ten komponentui. Ir tu paprastai nejauti to, ta prasme, iki ministro tai neteina, bet jisai ateina per Seimo narių pasiūlymus. Nu, ta prasme, tai ten tas sukimas, tas santykiai, mes iš viso nejaučiam tokiu atveju. Nes mūsų principas buvo aiškus nuo pat pradžių ir mes jį išlaikėme, tai kad mūsų susitikimai vyksta kambarį, kuris yra su sienom, kuris yra girdima, ta prasme, su stikliniam sienom ir vyksta ministerijai. Ir baigėsi, pas mus aš patikėjau, kad paskutiniu metu neturėjau vėl susitikimų. Iš pradžių buvo labai daug, bet kai tu uždedi tam tikras žaidimo taisyklės, niekam tam nepatogu. Lobistams tie, kurie nėra tie tikrieji registruoti lobistams, jiems yra patogiau veikti kitais būdais, negu tada, kai yra skelbiami darbotvarkė ir visą kitą. Ir ten tų susitikimų, sakau, įvairiom formom gali ateiti kažkokia, sakykim, nevyriausybinė organizacija ir nevyriausybinė organizacija maždaug ten kažką pasiūlyti. Bet tas pasibaigė, nes aš net susitikimo paskutiniu metu labai daug. Aš sugrįšiu vis tiek prie to klausimo. Kokia yra pono Masilevičiaus įtaka valstiečių frakcijai iš jūsų pozicijos, kaip dabar matot? Aš manau, nulinė. Ta prasme, jisai, jo epizodas, jeigu per valstiečių frakciją, yra tik taip ir ponia Vingrienė. Aš netikiu ir nenorėčiau tikėti, kad jisai, ta prasme, dirbo su keliais Seimo nariais ir su jais, ta prasme, kažką. Aš tikrai tokios informacijos nežinau, bet nenorėčiau tikėti. Šį Ritos Miliūtės laidoje jūs pats prabilote apie tai, kad kalbėdamas apie Masilevičiaus atvejį, jūs pats prabilote ir pats pasakėte, kad prasideda per partinę liniją klausimai, kodėl tu tai pradėjai. Tai visgi buvo kas, jūs taip sakėt Ritos Miliūtės laidoje, pristatydamas tą konkretų atvejį brakonieriavimo ir Masilevičių, jūs sakėt, prasideda per partinę liniją skambučiai. Kodėl sugavot taip, būtent juos? Šituos, taip. Šiandien tai jūsų buvo. Žodžiai, paskui Rita Miliūtė jūsų klausė konkrečiau, bet jūs sakėt, na, aš čia gal... Ai, ne, bet čia tai visiškai sakau, nebuvo jokio skambučio dėl Masilevičiaus ir dėl Sprogio. Man nebuvo jokio skambučio, ta prasme, tai aš galiu išklotiniam pasidalinti. O jūsų komanda jums... Ne, kai jūs pasakėte, tai man yra naujiena, aš tikrai paklausiu. Nu, ta prasme, čia tai, jeigu ten sakot, buvo kažkokia žinutė, nu, tai čia būtų, nu, man tai būtų stebuklas. Ir tikrai smūgis, ta prasme, tai aš, nu, nežinau. Nes man tai tikrai ne, nu, baikite. Gal turbūt pabaigai paklausim, kaip jums atrodo dabar traukiantis į šitos vyriausybės? Ar šita valdančioji koalicija, vyriausybė, ar ji veikia skaidriai taip, kaip žadėjo, ar yra dalykų, kurie yra taisytini? Čia toks labai globalus, ta prasme, bendras labai jūsų klausimas, kurį gali, nežinau net kaip atsakyti, aš manau, kad pakankamai skaidriai, ką aš esu girdėjęs iš kolegų, ministrų, kurie kažkada buvo ministrais, arba su to pačiu aplinkos ministrais, kuriais pabendrauju, tai arba net su mūsų departamento vadovas, tai sakė, kad būdavo tokių dalykų, kur nu, pavyzdžiui, kokios nors finansavimo kriterijai jos turi perrašyti, keisti, tai, nu, tai sako, tai, kad jūs neturite ir nedarote šito, ta prasme, nebandote mums svirstis per galvą, ieškoti, kaip rasti ten jūsų kažkokiam valiniam sprendimui dalyko, tai yra didžiausias pozityvus veiksmas, kuris gali nutikti.
Tai man atrodo, ta prasme, tai man atrodo, čia yra esminis pokytis ir, ir kaip pasakyti, ir to, ko reikia džiaugtis, ir, ir ką reikia išlaikyti. Nes jeigu mes grįžim prie to, kad, kad kriterijai, kokie finansavimo kriterijai, ar, ar, ar koksai nors projektas taiga atsiranda, na, kur matai prasilinkę su bet kokia logika, tai, tai čia man tai yra signalas ir aš to, to nedariau ir, ir, ir te, čia gali... Bet tokių dalykų buvo. Ta, ką sako tie darbuotojai, su kuriais aš, aš bendrauju, sakė, tai būdavo, būdavo nu, pasakoma, kad va, žiūrėk, turi surasti tokį, tokį sprendimą. Supratau. Labai ačiū, ministrė, kad atėjote. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Susitiksime kitą kartą 15 min studijoje. Iki.